vakaras, bet safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai su jumis. Šį vakarą sveikinamės iš Jonavos sporto arenos. Toks Vilniaus komandos startinis penketas. Ir na, šiek tiek keista matyti nepilnas tribūnas šiandieną Jonavoje, tačiau vėliau Larsonas perkelė savo sugebėjimus ir Jonava tikrai neblogas. Žaidėjas turintis aiškiai išreikštą savasią stiprybę, o čia tritaškų linijos kamulio negauna Fosteris. Na, trečio tritaškio jau nepavyksta pataikyti Fosteriui, tačiau faktas, kad turėjo. Pilna techninė pražanga viena, protokole jau tikrai matau, kad įrašyta dvi. Dvi techninės pražangos ir Tauras Jogėla baigia. Nesportinė pražanga yra skiriama. Ir na, dabar Tauras Jogėla jaučiu netveria savame kailyje rūbinėje. Žaidėjas išvarytas dėl emocijų, o varžovams skirta nesporto vybių, tačiau gynyba yra iš tų įkirių žaidėjų, kur neduoda ramybės tiesioginiams oponentams, dėl Aurie ir Rytas bėga. Rytas naudojamšų norėtų kamulio, tačiau prieš gerai, iš priekių gynėsi. Bent jau iš pradžių Lukas Suleckas, vėliau vis dėlto galiausiai ta riba peržengta. Diente Geretas yra pražangos Arnui Veličkai. Čia pagal teisiklės apsigynė ryto žaidėjas, dramiai iš toli, tai kas prasidėjo Vilniuje. Visiškai nesuveikia čia Vilniaus komandos gynybinis mechanizmas, neveikia čia niekas ir prie Jonavos komandas. Už atakuoti kai Marinkovičių, Kaulas renkasi veržtis iki galo Furmanavičių. Šeškus iš trijų taškų zonos ir pataiko iš toli Edvinas. Kažkai be poliso žaidžia Justas Furmanavičius. O čia puikiai įbėt ataka. Ar čia Vilniuje drame šiandien vėl pataikyti du. Marinkovičius dabar vietoje jo aikštėje. Fosteris iki galo. Markusas Fosteris. Vienas prieš vieną gynyboje, tačiau ieško, aišku, išsikeitimų Jonaviečiai. Ir Larsonas prieš Echodą po driblingo du taškai. Serijos mačą būtent trečiajame kelinėje ir nulaužė Rytas. Dabar į tą trečiąjį kelinį jie ateina su 12 taškų. Gerą energiją gynyboje, daug darbo rankomis su tiesioginiais oponentais. Radzevičius, 3 taškai, kyla. Savo Jonaviečiai 2 prieš 2. Praktiškai kiekvienos atakos bandydavo įtraukti į savasias atakas. Įtraukite šį. Šeškus, jiems buvo pasiduramę. Šiais dar kartą iš 3 taškų zonos. Ir man įdomu dabar stebėti vietinėje šių taškų. Jonavos komandai šios atakos metu labai jų reikia rytui. Margiris Normantas, 3 taškais. Atakavo Jonaviečiai, čia drame perimetre. Gorgiamas iš 3 taškų zonos pataiko. Pataiko Džestinas Gorgiamas. Furmanavičius. Fosteris ryto komandos penkete Geretas. 3 Diante Gereto taškai, labai svarbu trido. Mesti kamuolio sėkmingai jūs mane drame, prieš kurį jau buvo lygęs Fosteris. Šis dabar jau greitoje atakoje ir Vilniaus klubas pirmauja. Edvinas Šeškų, tačiau pastarasis prameta iš pokrepšio Fosteris. Gorgiamas iš 3 taškų zonos, 3 taškai. Galėjo ką tik būti plius. Atakas iš eilės. Edvinas prameta, Rytas gali to pasinaudoti ir lyginti, o galbūt ir persverti rezultatą. Fosteris priekyje Vilniaus Rytas. Erdžiai Kaulas, 2 sekundės reikia metimo. Kaulas ir gali būti, kad Jonavos ekipos sezonas baigėsi su šiuo. Geras mačas po galai šiandien buvo Jonavoje. 96-90 jį laimi Vilniaus Rytas.